Ar visi gali skaityti kūno kalbą? Absoliučiai visi gali, jeigu tą įgūdį nuolat tobulina ir lavina. O tai yra labai sudėtinga. Bet kai aš, tarkim, stebiu politikus ir jų kūno kalbą, jie yra apmokyti. Jie viską žino net kaip pateikti. Mikroimpulsai gali nusakyti tiesą. Visa kita kūno kalba yra absoliučiai paruošta. Aš matydavau, kad tai žmogus nusiteikęs pirkti. Dažnai dar iš mandagumo derisi, kad nuolaidą gautų. Aš jų nebeduodu, nežinau, kad jūs perka. Auksinė taisyklė. Niekada neturės antros progos padaryti pirmo gero įspūdžio. Tiek, kiek tu labai jį nori gerą padaryti, tiek tu savi investuoji. Vienas iš daktarų Merbajan savo tyrimuose yra mane nustebinęs, nes aš besiruošiant laidai tikrai nemažai visko perskaičiau, ir jisai atrado, jog 7% mūsų komunikacijos yra tik taip pasakyti žodžiai, 38% yra tai balso tembras ir 55% vizualiniai dalykai. Tai reiškia, statistiškai mes suprantame, mes galime perteikti žinutę 93% savo kūno visa kalba balso tembru, o tik 7% sudaro tai, ką mes sakome. Kiek mes blogai interpretuojame žinutes susirašinėjimuose, socialiniai medijoj, tuos visus postus, kuriuos matome, santykių pradžioje susirašinėjimas su partneriu ar partnere, Tinderio susirašinėjimuose, jeigu tai tik yra 7%. Pasakysiu taip, iš ties mes skaitom žinutę taip, kokios esam nuotaikos tą dieną. Viena reikšmė. Žinai, pasakysiu tokį vieną anekdotą, nežinau, kiek iš čia tinkamas, bet galima pasakyti, žodžiu, vienas toksai, na, alkoholikas pavadinkim, ateina į kaimo krautuvėlę, prieina ir ten ant durų parašyta, alaus nėra, visa susinervino, piktas, kaip jie čia galėjo, čia parašyti. Tai negalėjo kažkaip gražiai parašyti, kad alaus nėra. Ta prasme, tokios nuotaikos, kokios mes esam, taip ir perskaitam. Dėl ko yra tokia rekomendacija? Prieš rašant ypatingai pasipiktinus dėl kažko žinutę, apeik 3 kartus kambarį. Arba išgerk arbatos ir tada sėsk ir parašyk. Ir interpretuojam mes, aš vadinkim, turbūt paskaičiau taip, socialiniai erdvėjai emojiais. Ir tai būtent perteikia mūsų norą sušvelninti arba paaštrinti tą žinutę komunikacinę. Bet iš esmės tai ypatingai dabartinis jaunimas, jie nebenori kalbėti, jie viską rašo. Viską rašo. Rašo jie kalbėti vengiškius. Aš vis tiek tada noriu įsigilinti į tą kūno kalbos prasmę mūsų bendravime. Jeigu 7% yra tik tai pasakyti žodžiai, nu tai ką mes parašom arba pasakom. Va dabar aš kalbu 7%, bet jeigu be šitų gestikuliacijų, be mano emocijų, visa tai dar 93%, tai jeigu žmogus to nenaudoja, kitam tai yra sunkiau priimti informaciją, kokioje, kaip mes nukenčiam nuo to, ar atvirkščiai tai neturi jokios įtakos mūsų bendravimui, ar tai daro žalingą įtaką ateičiai ir pavyzdžiui kažkokia darys įtaką bandant susirasti tinkamą partnerį, bandant susirasti tinkamą darbą, galbūt sprendžiant konfliktus ir panašiai. Aš dar nuo kito galo tada pasakyčiau. Prieš 100 metų žmonės gyveno vienkiemiuose. Nu ir dar daugiau metų atgal. Tie žmonės net neturėjo tokio įpročio, kaip susitikus apsikabinti, kas yra dabar. Nu, sakykime, mano amžiuje, kai aš buvau tokia jauna, kaip mano dukra, paauglė ten ir taip toliau, mes niekada neapsikabindom. Dabar jie komunikacijoje kaip tik apsikabina, lyg tai to artumo reikia, ne? Mhm. O tai senoviniais laikais žmonės susitikę net rankos nepaduodo, jie mojuodavo viens kitam. Ir ta verbalinė kalba, jinai buvo gerokai išraiškingesnė, nes reikėjo mažiau žodžių, daugiau tos pačios kūno kalbos. Tai dabar viskas keičiasi. Iš esmės keičiasi. Ir aš manau, kad tie, kurie susirašinėja va tais emodžiais ir visa kita, tokiu būdu perteikia emociją, nenaudodami nei tembro balso, nei kalbos pakeitimų, nu, nes vis tiek tai yra 38% yra mūsų balso tembras, tai kaip mes pateikiame tą informaciją, o jau tas, jau apie kūno kalbą gestikuliaciją, tai bendrai paėmus, taip, kuo toliau iš to bus sunku suprasti, bet kaip bebūtų, kūno kalba tai yra mūsų nerviniai impulsai atėję iš smegenų, tai yra nesugalvota ir neišmokta. Ir kuo tai pagrįsta labai paprastu dalyku, bet aš supločiau tau dabar ateičiau ir taip staigiai, fit supločiau prieš akis, automatiškai ką padarytum, krupteltum, jeigu aš tavį išgazinčiau, tu irgi taip krupteltum, yra mūsų nerviniai impulsai, kurie ateina, ne? Tai lygiai taip pat kiekviena kūno kalbos gestikuliacija yra atėjusi iš mūsų nervų, iš mūsų smegenų. Aš
Net esu girdėjęs, kuomet žmonės, pavyzdžiui, kalbasi ir sako, na, aš kai atvažiuosiu į tavo ten Kauną, nueisim papietauti. Ir jeigu atsakovas sako, taip, taip, tai aišku, nueisim ir už galvos va taip pasiema, tai iš esmės jisai kaip ir pasako žodžiais, kad jisai sutinka, kad nueisime, jisai linkčioja galvą, kaip ir galva parodo, kad nueisime, bet tas nesąmoningas judesys už galvos parodo tai, kad žmogus abejoja ir tikėta nelabai jis nori su tavimi eiti valgyti, bet jisai sutinka tam, kad nekelti konfliktą, taip, iš mandagumo. Bet šitas gestas, vat, galva yra vienas, ne, bet vat, kaklas, vat, kaklėva, tai va, žmogus, kai tai va, pasitrina kaklą, tai dažniausiai tai šitą gestą naudoja tokie sangvinikai žmonės, vat, tie tokie, kur nemėgsta nepatogių situacijų, nemėgstantis konfrontaciją eiti, tai jie dažniausiai va, šitai padarydami sutinka, viduje prieštaraudami tam, bet iš to mandagumo, sakykim, sutikdami. Tai šitas momentas tikrai, tikrai veikia ir tai yra tas nepatogumo jausmas. Ir kartais savotiškai galvosgi panerimas žemyn dažniausiai, ne, kad žiūrėjimas tarsi iš padalbų, tai yra vėl nepasitikėjimas. Nu, čia visas kompleksas viso šitos atsakymo, vadinkim taip, ir galima interpretuoti kiekvieno atveju skirtingai. Kiek laiko užtrunka išmokti ir matyti tuos mikro dalykus? Žiūri ilgai. Tikrai ilgai ir aš pati pirmą kartą prieš 17 metų išgirdau, sudalyvau vienose mokymuose ir man tai išsprogdino smegenis. Aš galvoju, eina savo, tai ta prasme, kas iš mano, tai dabar mane tipo skaito, čia ką aš galvoju. Aš vieną sakau, o tas man... Ir man tai buvo taip įdomu. Aš ieškau literatūros. Buvo beprotiškai skurdi literatūra. Jos tikrai nebuvo ypatingai lietuvių kalba, bet aš pradėjau žiūrėti visokius youtuberius. Domėtis maksimaliai, nu, iš tikrųjų, visas tas FTB, ta, nu, nėra čia ko girtis, bet iš tikrųjų, ta rusų, visa ta, tai ten jie yra vos nepradininkai to viso reikalo. Tai man buvo įdomu ir ten visą tai klausyti ir iš esmės, nuolatinė žinių tobulį, aš sakau, neužtenka paskaityti knygą ir jau moku, oi, visiškai ne, pamirškit šitą reikalą, tai yra kiekvienos dienos stebėjimas žmonių. Ir ne tik žmonių, bet ir savęs. Tačiau dar kitas lygis, čia tas jau daktaro laipsnis, kada ne tik moki skaityti kitą, bet tuo metu jį skaitant dar sugebi valdyti ir savo kūno kalbą. Wow. Tai čia yra tas pats, kai abiem rankom užrašyti tą patį tekstą, ne? Arba vat, kaip vaskau, mano dukra būgnais groja, kojos viena groja, rankos groja visiškai skirtingai. Ne? Tai va tai ir yra įvaldymas įgūdžio. Nes būgnais dabar, jeigu aš neturiu, nemokiu būgnais groti, bet jeigu va, pasodinčiau grot, skaitum, kaip ir ko yra, aš bandžiau dieve... pianino, ten irgi reikia skirtingom. Ei, viskas mišės. Tai va, o čia dar ir kojos prisideda, žinai. Tai iš tiesų ir dar dvi kojos. Tai čia yra tas pats. Įgūdžio lavinimas nuolatinis kasdienis stebėjimas. Bet stebėjimas padeda. Taip. Reiškia, reikia būti žingeidžiam ir situacijose, kai esi viešose vietose, tiesiog stebėti kitus žmonės ir bandyti juos skaityti. Ne tik viešose. Ką darau aš? Mano praktika yra tokia. Aš žiūriu podcastus. Štok nerealu. Bet aš žiūrėjau paskutinę tavo laidą, kurią mačiau, su kaip ten, bunkum. Ir man taip visada smagu stebėti žmogų, kai jis vieną kalbą kitą rodo. Va ten, žinokit, yra tobula, nes tu gali atsisukti ir gali iš naujo pasižiūrėti. Ai, tiksliai. Tuo tarpu, kai tu gyvai žiūri žmogų, taip. Praėjo tau mintis, tada jis kalba, vėl pamiršk, ką jis ten rodė, kaip rodė. Geras, tiksliai. Tai labai čia. Laidas. Čia mano mėgstamiausia dalis, kiekvieną dieną. Noriu jūs trumpai atitraukti nuo pokalbio ir paprašyti trijų dalykų, kurie jums nieko nekainuos. Uždėti laiką, paspausti mygtuką prenumeruoti ir jeigu jums nesunku, tiesiog palikti komentare bent jau širdutę, nes tai padės šiam video pakilti reitinguose. Ačiū jums labai. Tai jeigu kalbėtume apie kūno kalbą, kokie būtų penki dalykai, kuriuos kiekvienas turėtų žinoti, kad tai jam palengvintų gyvenimą ir nebūtų apgautas. Nebūtų pavestas arba, žinai, matytų, jog žmogus iš tikrųjų meluoja. Tiesiog paprasti dalykai, kuriuos turėtume žinoti. Pirmiausia, reikia stebėti žmogaus kūno kalbos pokytį. Ne nuolatos jį stebėti, bet pavyzdžiui, tu uždavei klausimą ir stebi, kas įvyko po to klausimo, kaip jisai sureagavo, kokie jo kalbos, kūno kalbos signalai buvo. Tarkim, uždavei tu man klausimą, kokį nors žiauriai nepatogų. Ne, tu man uždavai klausimą žiauriai nepatogu. Ir aš iškart pasimečiau po to klausimo, ką aš padarau, sumirksiu 4-5 kartus labai greitai ir tada vėl mano mirksėjimo dažnis su vienodėja. Ir tai nesąmoningas, ne, nesukontroliuosi. Absoliučiai. Vat čia labiausiai, kaip sakau, kai mes stebim politikus, ne, vat kai aš grįšiu prie tos temos, nepamiršau,
Bet kai aš, tarkim, stebiu politikus ir jų kūno kalbą, aš nes, jie yra apmokyti. Jie viską žino net kaip pateikti, kaip suaštrinti savo sakytą sakinį. Ir tai aš jau stebiu ne tai, aš stebiu jau mikroimpuls. Akies mirksnį, kampučio pakelimą, lūpos kilstelėjimą, ar ten piršto kažkokį ten ar peties kruptelėjimą, va tai mes stebim. Nes jie yra apmokyti, ten iš jų paimti ir kai ten straipsnis ten pasisakė koks nors, nu nenoriu vardinti netų pavardžių, kažkas pasisakė, nu ir komentarai, kaip jau buvo kūno kalba. Tai ten tik mikroimpulsai gali nusakyti tiesą. Visa kita kūno kalba yra absoliučiai paruošta. Aš prisimenu vieną iš politikų, galiu paminėti, Uspaskichas, jisai turėjo, kai buvo visi teisminiai procesai, jį dažnai rodydavo ir pas jį buvo įsivystęs tikas. Nervinis tikas. Bet ten jau buvo nervinis. Ar tas nervinis tikas parodo ką nors? Ar, parodo. Ar tai yra nervinis tikas? Tai parodo. Jau? Nervinis tikas visada atsiranda nervinio įtampos metu. Mhm. Jis ramybės būsenų nebūna. Juk kaip miega nėra nervinio. Tai jis yra tik tai tada, kada tai vat, jau kai žmogus tikrai jau jaučia max įtampą, tada jau atsiranda tie visi jo tikai. Bet ar tas tikas, pavyzdžiui, jeigu jis atsirado ten, tarkim, lūpo ir ta lūpo tvinksi visą taip. Laiką, besinervuojant, ar tai indikuoja kažką tai būtent esminio, kad tai yra lūpo, pavyzdžiui, ne akis, bet tai jau nervinis tikas? Ne. Nervinis tikas šokinėjantis yra, bet čia jau neurologija, čia jau rimti dalykai. Tai iš esmės tai parodo, kad žmogus nervuojasi tiesiog. Taip, ir jis gali vienu metu būti jo tikas kilnoti antakius arba kaktą, po pusės metų jis gali kilnuoti petį. Čia yra kiti dalykai. Nes aš pastebėjau, dabar nusiramino ir dabar nebėra nervinio taip, tiko. Taip, taip. Tai kontroliuojant galima šiaip suvaldyti, bet yra lygų tam tikrų, štai aš nenoriu eiti į tą medicinę pusę. Okay. Grįžtam prie taip, taip, toliau. Vienas yra, taip. Jeigu sumirksi 4-5 kartus greitai uždavus taip. Klausimą, reiškia nepatogus klausimas, taip. Į kurį turbūt nelabai nori atsakyti. Tas confused, žinai, bet labai geras angliškas žodis. Ką dabar čia žinai daryti? Ką dabar čia daryti? Meluoti ar tiesą sakyti? O tada jau toliau jau stebi kitą. Tai įvyko pokytis, įvyko. Mirksi normaliai ir staiga tik greit sumirksi. Toliau, kitas momentas. Bet ką tu padarėjai, kai aš tau sakiau prisilietėjai va čia prie nosės, bet tu tik prisilietėjai. Bet jeigu žmogus, vėlgi po užduoto klausimą, pasitrina va tai va panosę, pasitrina panosę, nepriliečia, ne tik nusivalo, pavyzdžiui, jeigu jam karšta, ne, rasoja, bet va tai va pasitrina. Yra lygiai tas pats, kaip greitas sumirksėjimas. Jis reiškia, pasiūto nepatogi ir dabar kurs istoriją, ką čia dabar reikia atsakyti. Tiesa, netiesa, nes įsivaizduokim taip. Per užduotą klausimą aš turiu tik keletą sekundžių sumastyti, ką aš atsakysiu. Pirmiausia, tiesa, netiesa, kas su manim kalba, ką man pati, kas į mane žiūri, kas klausy. Čia tiek daug momentų reikia pagalvoti per tas kelias sekundes, tai tu apie savo kūno kalbą mažiausiai galvoji. Tu galvoji apie tą, ką tu turi pasakyti. Ir yra va čia va dar toks momentas, kad dažnai žmonės pradėdami jau valdyti savo kūno kalbą, yra labai sunku, nes tada pamiršti kalbėjimo tekstą. Jeigu aš tau dabar pasakyčiau, aš galėsiu paskui parodyti ir pratimus, labai įdomis, iš tikrųjų smegenų atsipalaidavimai, bet ir kartu vat, tas pats momentas. Va, padarom, davai, padarom. Vieną pirštą iškelk taip, nykštį iškelk taip. Ir dabar kaitaliok. Kaip gaunas? Aš negaliu. A, ne? Aš pianinu grot negaliu, tu nori, aš va. Tai va. Va, kodėl aš tą parodžiau? Čia šiaip iš esmės labai geras atsipalaidavimo būdas smegenim. Labai nes... įsitempiau tau pasakę. Palauk. Nu gerai, po to pabandysim, po filmavimo. Jo, bet kodėl? Dėl ko aš tą parodžiau? Visų reakcija tokia pati, nes tu dabar jauti net įtampą, kad reikia tą taisyklingai parodyti. Mhm. Tai jeigu tu atsipalaiduosi, nieks į tave nežiūrės ir pabandysi šitą, paldavęs smegenis, jos visos pradės labai šitą. Tai va tas lavina lygiai taip pat mūsų dešinį kairį smegenų pusrutulį. Bet turbūt tai visame kame gyvenime, jeigu tu atsipalaiduoji, kur kas lengviau išeina ir ar gamintų maistą, ar kažką darytum, visą laiką, kai tu atsipalaiduoji, eini with the flow, žinai, toksai, tai iš karto viskas geriau. Bet jeigu, tarkime, tas, kaip tu sakai, tikas atsiranda, ne tikas, o tas va, pasikasimas, ne, panosim. O jeigu tikrai sunieštėjo, ar tas sunieštėjimas ir yra impulsas? Ir yra. Mhm. Tai būtent. Okay. Ką dar galėtume tokio žinoti? Kitas, na, visiems aktualiausi ir įdomiausi yra melo gestai. Po man meluoja ar mane meluoja. Tai vienas turbūt iš tokių labiausiai matomų ir dažniausiai pastebimų net visose podcastuose ir laidose. Tai yra, žinai, kas vėlgi po užduoto klausimo. Aš vis laik sakau, pokytis. Neinterpretuokit, jeigu žmogus visą laik taip sėdi, tai reiškia, jis yra taip. Ne pokytis. Va tu dabar taip sėdi,
aš užduočiau tau klausimą, tu iškart pakeistum padėtį ir pagal tą padėtį aš nuspręsčiau, kaip tu jauties. Tai šitas atvejis yra po užduoto klausimo, jeigu žmogus prisidengia savo lūpas. Vienaip ar kitaip. Gali taip, gali taip, gali taip. Nesvarbu kaip, bet prisidengia savo lūpas, reiškia, jisai sakys greičiausiai tau neties. Arba kažką norės nuslėpti. Nu, negaliu sakyti, taip žinai, sakyti, meluoja. Nu, ne, nu, gal nuslėps, gal kažko nedasakys. Arba prisidengimas lūpų. Iš karto. Bet čia toks kaip ir natūralus, ane, jau atrodo, kai prisidengi, reiškia, slėpi. Taip. Mhm. Vaikai taip daro. Sakau, stebėkit mažus vaikus ir jums jie bus atipiški kūno kalbos mokytojai. Nes vaikai, jie nemoka dar tos, žinai, to melo. Ir jie, ką daro, jie impulsas ateina. Ir ką daro maži vaikai, kai meluoja, jie prisidengia, va, tai va, savo lūpas. Taip prisidengia. Tam, sakydami, kad ale, kai nematys judesio lūpų, neatrodys, kad meluoja. Vaikų, tai tokia yra sąmonė. O mes visą užaugam, jau tipo mandrigi, taip nedengsi. Nu tai ale, va taip. Bet noriu pasakyti, kad kai kurie žmonės, tikrai ir tie, kurie mumis klauso, yra, sakė, yra ir man sakė ir girdėjo labai dažnas dalykas, kad žmonės iš vis visą laiką taip kalba. Visą laiką, va taip ateičiau, aš atsisėsčiau ir visą laiką, va taip aš su tavim kalbėčiau. Buvę. Yra buvę. Tai va čia yra momentas toks. Tai yra savisaugos tam tikras instinktas, tada jau. Bet nesijaučia saugiai aplinkoj, taip. Ar savisauga. Taip. Taip. Mhm. Ir tam, kad per daug nepasakyčiau. Nu, toks, žinai, kaip sakyt, barjeras. Vat mes beje dabar su šitais mikrofonais jaučiamės gerokai saugiau vienas prieš kitą, negu būtume be mikrofonų. Tai yra mūsų sienutė, mūsų tokia, žinai, kaip sakau, na vat, saugiau man, nes aš turiu turi savo skydą. Zoną. Savo zoną skydą. Mhm. Skydą tarsi. Neveltui mes pastatėm šitas mikrofonas. Kad pašnekovas atsipalaiduotų. Tai tikrai padeda. Tai. Geras. Na gerai, jeigu jau apkalbėjom tai, kas kur melas. O pavyzdžiui, simpatija. Kaip matyti iš kažkokių tai ženklų, jog tu žmogui patinki? Aha. Vėlgi, čia šiek tiek moterų vyrų skiriasi, bet yra vienas jungiantis dalykas. Labai įdomus iš tikrųjų ir daug kas nustemba, ką aš pasakau. Tai yra mūsų akių vyzdžiai. Galėtum patikėti? Mes žinome labai senai, iš kaip sakau, mokyklos, žinom, kad jeigu žmogus išeina į didesnę šviesą, jo vyzdžiai susitraukia. Bet ir mūsų, dabar mes esame apšviesti ir vyzdžiai mūsų mažiukai ganėtų. Jeigu mes nueitumėm į tamsą, mūsų vyzdžiai, automatiškai prasme, nieko naujo nepasakiau. Bet pasirodo, kad mūsų vyzdžiai lygiai taip pat reaguoja ir į simpatiją. Reiškia, jeigu tu pradedi jausti šalia sėdinčiam žmogui simpatiją, nebūtinai net tą, kaip sakyti, na, eiti į tą intimumą ten, kaip sakyti. Aistra. Aistra, jo. Bet šiaip, simpatija, simpatizuoji tu žmogui, tau jis patinka, fainas. Ką jis kalba, tau patinka. Vyzdžiai greičiausiai pradės plėsti. Netgi šviesioje aplinkoje. Netgi šviesioje. Tai jie netaps tokie, žinai, kaip sakyti. O jeigu nepatinka, tai tamsioj susitrauks. Taip. Jie pradės trauktis. Geras. Jie pradeda trauktis. Aš visada sakau, žinai, kaip būna dirbus paaugliai, sakau, nusivedi paną į kavinę. Užsisakė pietus. Jeigu matai, kad vyžiai traukės, deserto neužsakyk, bus veltui išmesti pinigai. Patarimas Tinder pasimatymams. Taip. Bet beje, vat kas yra fainai iš toj vietoj, kad netgi kalbant per telefoną, ne, arba kompiuterį, tu tą gali stebėti. Nes tu matai ganėtinai arti žmogaus akis. Nu, su rudakiai čia yra bėda. Sunkiau įmatoma. Sunkiau įmatoma, bet su šviesiom akim tai tikrai ta pakankamai lengva. Tai čia vienas toks, sakykim, bet tai kartu tikrai. Dar vienas momentas, jau simpatija, ta tokia, na, jau perinanti galbūt jau į poros, kaip santykių simpatija, tai yra įdomus irgi dalykas. Pavyzdžiui, kai mes susitinkam pirmą kartą ir matomės vat, žmogų pirmą kartą, mes jau leidžiame žiūrėti į mažąjį trikampį, tai yra akis lūpos. Mes savo didesnės amplitudės, nu, ten aišku, nužvelgi gal žmogų, nu, tiesiog, kad jis atėjo, nu, kaip jis atrodo ten ir taip toliau, bet iš esmės mes leidžiam žiūrėti viens kitam akis lūpos, akis lūpos, tik mažoji amplitudė. Kai mes žmogų prisileidžiame arčiau, mes sustinkame jau antrą, trečią kartą, mūsų amplitudė didėja. Yra akis ir kaklas va tik iš to zonos. Bet kai atsiranda simpatija, nepriklausomai vyras, moterų, vyro ar ten kažkaip, mes amplitudę didinam dar labiau iki krūtinės. Nu, sakys visi vyrai, nu tai aišku, mes ten žiūrim. Nuo pirmo pasimatymo jau ten žiūrim. Pirmiausia, ten, o po to. Tai čia ne apie tai. Aš kalbu iš tikrųjų, vat. Kas randa simpatiją jau ta, jau mes galim matyti, kad žmogus atsipaldavo ir jis didina amplitudę žiūrėjimą. Ar galėtum pasidalinti dažniausiam kūno kalbom, kurios
galbūt ne va tos, kur, žinai, reiktų va, skaityti, kad čia palietė po klausimo, bet kai mes esame parduotuvėj kažkur, tai salone, tarkim, renkamės prekę, autoservise, kas atskleidžia, jog žmogus galbūt nelabai nori eiti į kontaktą, galbūt nenori tau suteikti tos paslaugos, ar nenori, ar meluoja kažką tai. Žinai, toksai, kur atstumintis toksai, bet mes kartais to nevertim, mes iš balso tik tai matom, arba iš to, ką pasakė, bet iš kūno kalbos. Taip. Pirmiausia, jeigu mes norime kontaktuoti su žmogumi, nesvarbu, ar tai jis yra ir parduotuviai pardavėjas, ar koks nors konsultantas, ar šiaip mes sustingam su kažkokiu žmogumu, tai pirmiausia, mūsų ryšį parodo, kiek mes norime žiūrėti tam žmogui akis ir kiek mes norime būti visų korpusų atsisukę į tą žmogų. Mhm. Va dabar mes abudu kalbam, jog tavo pėda yra nukreipta kur? Į mane. Tave. Kai tu pavargsi ir jau norėsi baigti mūsų pokalbį, tavo kojos pasikeis ir tavo pėda jau rodys į kitą pusę. Nepasikeis, tai kodėl. Nepatogu? Negaliu, ką tik trakštelio nesunarys. Ne, bet šiaip, supranti, ką norėsi. Ranka, kažkas bus, signalas, geras. Galbūt net tavo šita kita koja truputį nusikreips nuo manęs. O jeigu aš taip nukreipsiu į tave? Tai tada dar gerai. Dar esi įtampą. Bet jeigu taip jau... Taip, arba tavo netgi kita pastatyta pėda jau parodys link durų ar lango. Reiškis, jo, wow. Tu nori pabėgti nuo šito pokalbio, nebūtinai čia tau patinki, nepatinki, tiesiog pavargai, nenori, atsibodo, baigiam jau ir taip toliau. Ne? Vat skaikim tas momentas. Kitas momentas tai yra nerimavimas. Ne? Nerimastingi gestai. Bet mes kalbam dabar ramiai. Ir jeigu aš jau pradėsiu taip daryt, jau tu suprasi, kad aš vėluoju sekantį susitikimą, nes jau aš nerimauju, tai yra nerimastingos kojos. Kitas atvejis gali būti, vat tavo šiuo atveju kelienai tokie, žinai, vat pakilnok biškutį, tos kelius man nesigauna su kablukais. Va. Šitas visas yra nerimavimo gestas. O jeigu, pavyzdžiui, šitas tikas yra visą gyvenimą? Aš nežinau, kodėl, bet aš, žinai, aš net esu skaitęs Hubermano vieną iš studijų, kurisai būtent kalba apie tai, jog šitas tikas, pažiūrėjau, daugelis žmonių, jisai tiesiog yra ir tas kulno buvo matavimas. Ir tie žmonės, kurie šitą tiką turi, jie sudegina per dieną 1000-2000 kalorijų daugiau, kaip negu fai. Žmonės, kurie to nedaro. Tu įsivaizduoji, tiesiog va, tie va, nerimastingi tokie judesiai. Bet aš pasakysiu, kodėl. Ir aš jį turiu visą gyvenimą. Tarsi nebūna, sėdžiu, aš tiesiog, pavyzdžiui, vat, nežinau, kino teatrė. Žiūriu filmą. Ir ta koja pas mane tiesiog atskirą gyvenimą gyvena. Dabar aš tave kitai paklausiu. O kaip su to minčių srautu? Tokie žmonės turi turėti padidintą minčių srautą. Jie jau į priekį užbėgia keliais žingsniais į priekį. Gyvenime? Taip. Ai, tai aš tai užbėgęs ne keliais. Tai yra žmonės, kurie net pasakysiu taip, nelabai šią dieną gyvena, žinai, jie gyvena ateitimi ir jie tokiu būdu skuba gyventi. Niekada pas flegmatiką, melancholiką ar sangviniką šito gesto tu nepamatysi. Niekada. Tai čia cholerikas. Nu, vadinkim, ekstravertas. Ekstravertas, gerai. Tikrai jums skamba. O ne? Tai yra žmonės, kurie yra nerimastingi, skubantis gyventi, iš gyvenimo norintis daug, bėgantis. Aš turėjau tokią asistentę, žinok. Aš sėdėdavau, aš ją matydavau visada ir vasėdė, aš jas matau kojas ir jos visada tos kojos, va tai va. Iš esmės, žmogus gali būti ramus, dirbti savo darbą, taip. Neskubėti, bet taip. Vidui pasąmonė jisai skuba, ne, ir dėl to jisai turi tą. Nu, čia psichologai gal daugiau pasakytų, bet, nu, taip yra. Kaip įdomu. Tai jeigu žmogus neskuba, yra melancholikas, tai jisai tiesiog bus ramus. Taip, jo raumenynas bus gerokai labiau. Man vienas iš tokių žinomų pavyzdžių, tai yra Benediktas Gylys. Jisai visą laiką, kurias laidas nueina, jis taip atsisėda ramiai. Ir visą laidą ramiai prasėda. Jo koncentracija, matyti, yra labai gera, žinai, bet ta tokia matyti susikoncentravimas, nežiūrinti tai, kad nu, jo gal gyvenimas netoks, bet jo koncentracija, mokėjimas susirinkti ir tas zen, žinai, tas toks saugus. Ar tam gali padėti meditacija kokia? Taip, aš manau, kad taip. Man padeda, nes aš tokia pati. Tu gali save, ai, ta prasme, tu tokia pati irgi skubanti, bet taip, tu save surinkai meditacijos taip, pagalbą. Taip, labai pradėjau apie tai, žinai, šią dieną, čia ir dabar, va, žiūrėk, net ką turiu. Turuoti čia ir dabar. O kodėl? Kad kai pati pamiršiu, tu man priminsi, sakysi, kas tam parašyta. Laura, būni čia ir dabar. Tu matai, reiškia, galima iš to kažkaip išeiti, išmokti. Taip. Tai išeina taip, jeigu, pavyzdžiui, aš esu pardavėjas konsultantas, nežinau, H&M. Taip.
Ir matau, kad klientas stovi kažką renkasi, aš prie jo prieinu, jisai dar labiau nusisuka nuo manęs, tai geriau net neklausti, ar galiu ko nors padėti ir panašiai. Nes šitą klausimą labai dažnai užduoda ir dažnas ateina tik pasižiūrėti. Tai jau galima matyti, kad žmogus nori užsidaryti, prie jo geriau nelysti. Ir žinai, jeigu atvirai, tai visas aptarnavimo personalas turėtų kaip prievolę turėti išmanyti kūno kalbą. Kaip prievolė. Deja, kai jau eina kalba per rimtesnės derybas, tada jau, na, pradeda mokintis, nes, nu taip, rizikuojam didesniais pinigais. Bet iš esmės, jeigu kiekvienas personalas bent minimalią bazę žinotų tam tikrų dalykų, jis nepastatytų nepatogią padėtį kliento, ne? Nu, elementariai. Gal, beje, paskatintų net pirkti. Nes iš tam tikri signalai jau rodo, kad žmogus galimai nori pirkti, tu gali nesąmonę pasakyti ir užkirsti kelią netam būsimam pirkimui. Aš pati daug metų prasidėjau pardavimuose, rimtose derybose ir man labai gerai sekdavosi. Kodėl? Nes aš matydavau, kad tai jau žmogus nusiteikęs pirkti, dažnai dar iš mandagumo derisi, kad nuolda gauti. Aš jau nebeduodu, nežinau, kad jau perka. Ach, tu gudri, tai dabar ir papasako, kokie tai yra ženklai, kad jisai jau perka. Čia visuma, netgi galėčiau pasakyti, tokių daug kūno kalbos signalų tai gali rodyti. Tai kaip ir minėjau, tas pats akių vyzdžių pasikeitimas. Taip, taip pat. Toliau. Akių. Išsiplečia reiškia su idėja sutiko, patiko. Taip, taip. Žvilgsnio laikymas. Vat, kai mes, mums nepatinka idėja, žmogus ar dar kažkas, mes sukame akis. Ir iš vis yra, kurie nežiūri akis. Net kreipi dėmesį. O, tai labai dažnai. Taip. Ir vat, tavo čia analizė žmogaus, kai sėdi kiekvienas, tavo pati geriausia praktika. Tu kiekvieną jį gali matyti, kiek jis nuo širdžiai tave, kiek jis, nu, vat, sakykime, ne? Tai vat, tas žiūrėjimo trukmė taip pat, bet beje, reikia neapsigauti. Verslo pasaulyje ir šiaip, norint žmogų nepastatyti nepatogią padėtį, mes negalime daugiau 60% laiko žiūrėti jam akis. Mhm. Nu, tai tas yra maždaug 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4. Tu nepasijusi nepatogiai. Mhm. Jeigu aš tik praėsiu žiūrėti į tave, va taip, įsistebeilius, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 1, 2, 3, 4, tu praėsi galvoti, kas su manim negerai. Gal kažkas su manim negerai. Ar aš čia ypatinku? Ko čia į mane taip žiūri? Aš tau sukelsiu bereikalingų minčių. Todėl ypatingai nenorint to padaryti, reikėtų to nedaryti. Bet kai kada, tai yra taktika derybų metu, išmušti savo pašnekovą iš vėžių, žiūrint į jį labai taip naglai akis, jis labai pasimes ir greičiausiai tau nusileis. Ar gali būti žvilgsnis švelnus arba gilus, arba tas, kuris... Nu, čia jau gudrybės prasideda, tos tokios truputį jau, žinai, gilesnės, tai žinoma, nu, taigi mes galim ir pikto žvilgsnį, ne, taigi aš kai sakau, net žvilgsnyje, kiek yra, va, ką tu ką tik pasakei, kiek skirtingų modifikacijų net žvilgsnį yra, o čia aš kalbu apie net nežiūrėjimą ar žiūrėjimą, ne. Dabar kitas momentas, tai yra, kiek žmogus su tavim yra atviras ir nuoširdus kalbėjimo metu, tai yra, kiek jis rodo rankų savo. Jeigu atvirom rankom? Jo, atvirom rankom rodo riešus. Jeigu mes tik tai slepiam tas rankas kažkur, tai norim pasislėpti, reiškia, mes tarsi slepiamės nuo to žmogus. Bet jeigu mes sėdim derybose tokioj, vat, tokiam krėslė, tai nelabai čia išeina, taip nesėdės. Va, matai, o ką tu darai dabas rankom? Ne, nu taip, čia jau būtų atvirumas. Taip, tu nuo širdžiai sakai, nu tai... Kaip a, jeigu aš kalbėčiau. Taip. Bet jeigu ne, visą laikį sėdžiu, taip nesėdėsi, nu, tai taip. Supratau. A, jeigu aš kalbėčiau taip, taip. A, ne, tai aš aišku ir nurodau. Taip. Taip, taip, slepi po stalu, pakiša ranką. Ui, visokiausių tų momentų nėra. Tai vėlgi jau galima traktuoti, kiek tas žmogus tam nuo širdus. Dar vienas labai svarbus, vat, ypatingai derybų metu, momentas, kai mes kalbamės, pavyzdžiui, mūdų ir derimės dėl kažko. Tu laikaisi savo pozicijos, aš laikausi savo pozicijos. Kai tu laikysi savo pozicijos ir man įrodinėsi savo tiesą, darysi rankas stogeliu. Rankos stogeliu, tai aš esu 100% tikra, ką kalbu ir tu manęs neperkalbėsi. Tai vat, kai mūsų derybų metu būdavo, aš pamatau, kad klientas atpalaiduoja rankas, stogelis nueina, jis priėmė mano nuomonę. O jeigu dar aš panaudoju stogelį ir jis negrįžta prie stogelio, reiškia, jisai absoliučiai jau yra manęs įtakotas. Jau jam nebėra kito pasirinkimo, jis jau patikėjo tuo ir jis jau nupirko iš esmės. Esate jauni kūrėjai, influenceriai, o gal verslas ir norite pradėti kurti savo laidą. Tam yra puiki vieta – studija Record in Vilnius. Mūsų studijoje savo laidą galite paversti unikalia, dėl to, kad mes turime daugiau negu 7 skirtingus įvaizdžius. Ir jeigu netgi jūs neturite žmogaus, kuris gali jums sumontuoti video,
visą tai turime mes. Jeigu norite pradėti, jums tai reikia parašyti mums laišką mūsų Instagrame Record in Vilnius arba elektroniniu paštu hello@recordinvilnius.lt. Tai yra apie paslaptis, vyrų ir moterų paslaptis, nes taigi čia tai labai visi laukia turbūt. Nes aš pastebėjau iš visų laidų, kurias filmuojame, dažniausiai įdomiausios laidos yra tos, kurios kalba apie santykius. Ir, na, kūno kalba, veidotyra, jinai gali labai daug pasakyti apie būsimą partnerį, apie esamą partnerį. Ir aš pasirašiau tokių įdomių, žinai, klausimų, kur tikrai kartais gal nesusimastom arba nematom, nes tiesiog nežinom. Tai vienas iš jų, kaip matyti, ar įmanoma, aš manau, kad įmanoma, kad tave partneris išduoda. Tai jeigu tu klausi savo vyro ar žmono, man bai neištikimas. Ir jeigu jisai nei sumirksės 4 kartus, ką mes jau aptarėm pradžiai, nei nepasitrins, neusidengs, nei žvilgsnio mes, nu, aišku, čia dabar mes viską išduodam, jį išmoksta. Bet jeigu, tarkime, tu neklausi, nekonfrontuoji žmogaus, gyveni. Uždara kūno kalba. Greičiausiai bus uždara kūno kalba. Kas turi, kaip turi pasikeisti santykis, nu, įsivaizduokim. Tu esi su partneriu ir jis išvažiuoja porai savaičių. Jūs susiskambinat, bendraujat, viskas tvarkoj. Grįžta, koks gali būti pokytis bendravime, jog tu įtartum, kad buvo išduotas. Žinai, moteris turi tokią ypatybę, kaip tą jausmą jutimą, ko dažnai vyrai neturi. Nedažnai, beveik nieks neturi iš vyrų. Nu, nenoriu aš taip visai nuvertinti, iš tikrųjų, bet iš ties taip yra, kad moteris turi va tą tokį, nežinau, kaip pasakyti, jausmą, chemiją, kas taip, tiesiog tu pajūti. O tada tik tai reikia tau patikrinti, būtent per klausimą. Aišku, vienareikšmiškai, ką žmogus vengs daryti, artumo vengs. Bet kokio artumo būti arčiau neįprastai. Gali net pakisti, pavyzdžiui, lėkštės pasidėjimas prie stalo, atstumė didesnė mane. Tačiau mes kalbam net apie elgseną, ne apie pačią kūno kalbą. Kūno kalboj galioja visos tos pačios taisyklės prie melo, prie patikimo, prie to pačio, ką kalbėjom, prieimimo mano informacijos darybą. Net jeigu tu su žmogumi esi 3-5 metus, tos pačios, tas mes, jisai lygiai taip pat elgsis, ne? Wow. Nu, nebent jau esi, nu, žinai, nebent jau yra įgudęs tas melagis, kaip sakau. Jau atidirbę sistemą. Magistrą turi melą. Kuris žino, kaip ir ką, į ką reaguoja ant tą žmoną arba vyrą. Tai čia jau yra aukštasis pilotažas. Čia jau yra nuoseklu. Nes yra atveju, vat, jeigu klausai psichologų, kai pasakoja, jog šeimoje yra draugai, poros, ir sėdi prie bendro stalo, o pas psichologą pasakoja, kaip prie to bendro stalo vieno vyras, o kito žmona, jie yra meilužiai, nors kartu leidžia laiką ir taip jau meilužiais yra metus laiko. Ir to vyro žmona, o to žmonos vyras net neįtarė, kad kažkas tai vyksta. Nors tie du žmonės tai elgiasi ir kur yra sąmoningumo lygis, gali įsivaizduoti, jog šaltais nervais sėdėti prie vieno stalo metus laiko ir kaip niekur nieko bendrauti. Nėra tų šaltų nervų, pradėkime. Tai reiškia, kad tie partneriai tiesiog nemoka skaityti. Nemoka skaityti. Ir ką daro tie du blogiukai, vadinkim jais, ne, blogiukai, ką jie daro? Jie bando atkartoti tą patį, kai būdavo iki tol, kol jie susimetė. Pirmiausia, pas juos įsijungia toks momentas, kad svarbu, kad nepajustų pokyčio. Bet jie net pasakysiu tokį momentą, pradžioje bent jau, jie vengs net tie blogiukai būt arti vienas kito. Net laikys tam tikrą atstumą, kad gink dieve, kažkoks, nors tai visiškai... Tai fiktyviai bus taip, viskas daroma. Fiktyviai, ne? Kad tik neįtartų. Taip, kad tik neįtartų. Tai ne, tai irgi gali būti tarimas, kad kažkas, vat, tai už tai pradžioje jie bandys atkartoti, kai buvo iki tol, kad nieks gingdėme nepasikeistų. Tada jie vengs žvilgsnio viens į kitą. Tikrai vengs. Nes ta žiežirba, kuri trenkia po to, jinai labai lengvai išsiduoda. Nes po to jau įsijungia truputį kiti mūsų kūno pokyčiai, kaip veikia melo detektorius. Teko girdėti. Tai yra viskas, kas susiję su mūsų kūno pokyčiais. Tai yra išpila karštis. Prakaituot pradeda. Raudonuot pradeda. Tada netgi tokie momentai, vat, kai tu nepatogiai pasijunti, dar vienas iš momentų yra, kad tu pradedi
tvarkytis savo vat, ar kaklą, apykaklę, ar švarko atlapus, nes tu greičiau pradedi ir giliau kvepuoti, nes melas, pradėkim nuo to, kad melas mums kelia didžiulį stresą mūsų organizmui. Ir kiekvienas mūsų kūno pokytis signalizuoja apie tą stresą esantį viduje. Ir kai mums pradeda trūkti oro ir mes norim tarsi įkvėpti, nes pulsas padažnėja, tuk, ne, kūno pulsas, tada mes atsikvėpti, tai mums trūksta oro ir mes tarsi, to net, ne, iš vis čia nieko bendro net nėra, aš dabar pasitaisysiu, aš oro daugiau gausiu, visiškai ne, bet mano šitas gestas tarsi plėšti nuo savęs rūbus, nes man reikia daugiau oro, signalizuoja, kad yra blogai. Tai vat, pastebėti tikrai galima, galima pastebėti kojos, tas pačio padėti, galbūt vat, tu tą atsuks pėdą į tą žmogų, nes norėtų su juo pabendrauti. Jėtų, čia yra, sėdint iš šalies būt musę to susitikimo metu, išvelgti ir aprašyti pokyčius galima būtų. Bendraujant, ne, jie susirenka pabendrauti. Jie apie turinį yra, ne apie kūno kalbą. Ir jie net nežino tam tikrų kūno signalų pastebėti. Yra be galo sunku. Kaip matyti vyrui, kad jisai moteriai patinka? Ir tada pakalbėsim, kaip moteriai matyti, kad jinai vyrui patinka. Panašiai, iš esmės labai jau ten radikalių skirtumų nebus, bet moteris yra iš prigimties koketė. Ir kuo jai vyras labiau patinka, to tų koketavimo būdų atsiranda vis daugiau. Na, pradėkim nuo to, vienas iš tokių pirmųjų, ane, tai tas žvilgsnis jis pasidaro toks truputį kitoks, jis labiau toks iš apačios kampinis toks pasidaro. Galva šiek tiek nuleista. Taip, šiek tiek nuleista. Čia yra koketės ženklas, tarsi nepatogo, aš esu tokia nekalta, naivi mergaitė. Nei viena moteris, norėdama patikti vyrui, arba, nu, kai jis, nu, kada moteris nori patikti vyrui, dažniausiai, kaip jis jai patinka. Ja, tai jau mes vardinkim, kad man patinka tas vyras, ir aš niekada su juo taip nekalbėsiu. Sprente? Aš kalbėsiu visada iš apačios nuolankiai labiau, ir šiek tiek kampu žiūrėsiu. Ne taip statiškai, o labiau kampu. Tada antras dalykas – trukmė. Jeigu jūs pastebėjot, kad moteris iš pradžių žiūrėjo trumpesnį laiką ir tas pradėjo ilgiau žiūrėti trukmėje, ne, nuo nežiūrėti santykių, jau signalizuoja apie tai, kad greičiausiai patinka. Toliau. Vyzdžiai, taip pat. Toliau moteris, ką dar labai dažnai daro, žaidžia su plaukais. Jau ką jos moka, tai labai žaisti su plaukais. Ir kuo jos daugiau suka ant savo pirštelio plauko sruogą, tuo tikėtina jau tas vyras jai labiau patinka ir ji nori jam labiau patinka. Čia viskas yra ne parodyti, kad tu man patinki, bet sužavėti, kad aš tau taip pat patikčiau. Šitas momentas, ne? Gerai, o kaip atskirti, kad tai nėra daroma specialiai ir tai nėra barakuda, kuri nori viską padaryti specialiai? Čia tai jau, nes... Čia jau ne? Be šansų? Be šansų. Tai reiškia ta, kuri moka visą tai... Tada per klausimus, žinok. Tada per klausimus, kiek jinai meluoja tada. Užatakuoja tam tikrais klausimais. Ir matyti pokyčius. Matyti pokyčius. Tik tai taip. Vien iš kūno kalbos, kad yra fake, nu, moteris tai pajunta. Vat, ar yra kokios mimikos mikro, nes yra mikro, tos mimikos, kurios atskleidžia, kiek tu žmogui patinki ar ne, netikėtumo atveju. Kokias tu, aš žinau vieną, tai kuomet tu prieini prie žmogaus iš šono ir užkalbini. Ir žmogus iš karto atpažįsta iš balso, iš visko, ir tai yra mažiau sekundės mikro mimika, kai žmogus į tave pasižiūri. Ir jeigu jis pasižiūri su tokio nepasitenkimo žvilgsniu, o po to atsiranda šypsena veide, tai yra jau iš karto melas. Reiškia, tu jam iš esmės nesi mielas, jisai šito pokalbio nelaukia, bet jis apsimeta. Jis paskui pradeda fake. Taip, daro fake ir tada tas toksai gaunasi American Smile, žinai, ir taip toliau. Jo, va tas American Smile labai tu gerai, kad užsiminiai, nes iš esmės mūsų veide netgi šypseną mes galime atskirti, kiek jinai yra natūrali. Ir tą galima atskirti nuo to, kiek žasies kojelių, va čia va raukšlių susidaro. Tai dabar, kai botokso visi leidžiasi, tai gali ir neatskirti? Jo, čia yra bėda, žinok. Ir va kaip apie veidotyrą yra kalbant, kai man atsiunčia nuotrauką, moteris išanalizuoti jos veidą ir aš matau, kad tėvuliau, kiek čia visko padaryta. Ir aš tada klausiu, sakau, kas čia yra padaryta? Beveik nieko, bet... Ir pradeda vardint lūpos, nosis, ausis, čia skrostikaulį ir visa kita. Sakau, žiūrėkit, tai dabar atsiųskit man tą, jo aš jūsų esu dabar kaip kunigas, siūskit man tą jau save, kokią jau pakeitėte ir tada aš jums pasakysiu apie jūs. Aš net nesiryštų kalbėt, vis yra viskas pakeista. Tai taip, nu šituo atveju tikrai jau to dalyko nebus. Lūpų priputimas tas įtakos tikrai neturės. Dabar gal labiau, vat, aš
kalbėčiau apie tą nuoširdumą, bet mes kalbėjom apie atviras rankas, ne? Žmogus tave žiūri, tau nuoširdžiai kažką sako, bet jeigu nors truputį pakilęs vienas antakis arba vienas lūpų kamputis, tai jau nėra. Na, tai apie moteris taip, o tada vyrai? Vyrai, dėl... Kaip jie parodo, kad moteris jai, jiem patinka. Tai vyrai iš jūs paprastisni. Moteris... Kodėl su jumis viskas taip paprasta? Su jumis paprasta jūs skaityti 100 kartų lengviau negu moteris. Nes moteris dar... Aš visą laiką taip sakiau. Taip, ir kodėl? Todėl, kad moteris dar bando, supranti, patikti, laikyseną išsilaikyti. Tada įvertinti, kokio jos aplinkoj, kiek jos gali ten kaip sėdėti, ar koja ant kojos. Vyrai taip negalvoja. Pas vyrus yra gerokai viskas paprasčiau šito amplitudį. Mes tiek daug ruošiamės nuo kiekvieno kantuko apsirengimo, klostės, plaukų, sizoj kiek? Tau tiek reikia? Tikrai tiek nereikia. Tu tiesiog paprastai žiūri, a, gerai atrodo, viskas čia, viskas normaliai, kvepiu ir einu, žinai. Kad vyrui tu patinki, tai iš principo pirmiausia tai yra žvilgsnis. Ir dar vienas momentas, kiek jis nori būti arčiau tavęs. At pradžioj, pokalbio pradžioj yra taip, nu mes čia negalim niekaip ateiti arčiau vienas kito, turim bumbulą. Bet jeigu mes jo neturėtumėm ir tarkim, čia mūsų būtų pasimatymas, žinok, tu net nepajustum, kaip su foteliu pradėtum arčiau manęs važiuoti. Kaip tu norėtum palinkti arčiau, va taip, va, pasikalbėti. O moteris taip nedaro? Daro, bet ne taip ryškiai. Jos bando trumpesnė atstumai. Trumpesnė atstumai. Taip, tikrai trumpesnė. Vyrai, jie jau tą, žinai, nu, atei, žinai, nu, kaip, agirdi. Čia ir dabar. Žinai, jo, čia ir dabar. Gerai, o jeigu, tarkim, iš esmės žmogus nemėgsta artumo, gali būti taip, nu, ar gali būti tokių išimčių, kad žmogus nemėgsta artumo ir, na, tarkim, tu jau susitikinėjai su mergina, nežinau, net miega ten kartu, jau kaip ir bendraujat ir gal kažkur nainuainat kartu jau ten kelis mėnesius, bet vis tiek, vat, namuose per, ten per metrą, taip. Nes nemėgsta artumo. Taip. Gali būti taip. Ir tai yra viskas atėjo iš mūsų auklėjimo, taip kaip mes greičiausiai augome savo aplinkoje. Bet paprastas pavyzdys ir čia kiekvienam vėlgi yra klausimas, kai žiūrit vakarė teliką, va šeima, prisimink savo vaikystę. Nugi žiūrėjai telikas su tėvais, ne? Nugi telikas buvo vienas toks finiausių dalykų šeimoje, vienas dar vienas šeimos narys. Kaip jūs sėdėdavot ir žiūrėdavot televizorių? Ar vienos šeimos? Antrivietė sofą susėda 5. Ir susispaudė. Nu, antrivietės 5. Vienas ant kito dar užgriūna. Ar kiekvienas turi savo zoną ir teritoriją? Ir kartais net šeimoje pasitaiko. 3 susigrūdę būna, a vienas ant fotelio, vienas atskrė, aš noriu tos erdvės ir atstumo. Taip. Ir, vadinkim, jeigu tu nuo vaikystės augai artumoj, labai dažnai apsikabindavo mama tėtis, buvo artimas ryšys su ten broliu sesė, jeigu tokie yra ir taip toliau, ir tu mėgdavai glaustinėtis ir būti šalia, toks ir užaugs. Ką tu galėtum pakomentuoti ir kokių galėtum vat, tokių išskirtinių galbūt pastebėjimų duoti žmonėms, kurie eina į pasimatymą ir, tarkim, ateina kitas žmogus. O dabargi labai populiaru per Tinderį susipažinti ir nueiti į pirmą pasimatymą. Tu žmogaus to niekada nebuvai niekur sutikęs. Matei tik geriausias atrinktas nuotraukas, daug dėvė ten 2 ar 3, būna dažniausiai 1. Ir jūs susitikot. Ką galima matyti iš aprangos? Ką galima matyti iš to, kaip apsirengia? Ką galima matyti iš to, kaip pasiruošė, kaip pasidažė? Ypatingai merginos, ką reiškia, tarkim, jeigu jinai per daug, nu, aišku, jeigu per daug atvirai ir taip aišku, bet... Ką nu, nori pasakyti? Nu, bet gerai, nu va, ką nori pasakyti, ne, atėjo mergina į pirmą pasimatymą su iškirpte, tenai su trumpesniu sijonu, ar mergina, kuri, žinai, su golfu, arba vaikinas, kuris ten su suglamžyta maikutė, ar tenai, pavyzdžiui, nevalytais batais. Čia tiek visko daug, žinai. Tai vat pakalbėkim. Gal šiaur tokį daug. Bendrą įvaizdį ir vieno ir kito, kad šiaip susidaryti nuomonę, kad, žinai, nes kai kurie, aš to pasakysiu, tiek į tai nekreipia dėmesio, kad neskaito net šitos kalbos. Bet aš manau, kad tai daug ką pasako. Labai daug pasako. Žinai, netgi pasako nuo to, kaip aš ruošiausi iš vis tam susitikimu. Kiek investavau laiko. Kiek investavau. O investuosiu laiko tuo atveju, jeigu labai noriu patikti. Tuo daugiau laiko investuosiu. Supranti, kaip paradoksalu. Jeigu aš pamačiau Tinderį, ne Tinderį, va ten bendravom ir man žiūrį patinka, aš jam tokį įspūdį noriu padaryti, tai aš gal ir makijažą nuėsiu pasidaryti. Žinai, jau ten kitos iš didelio rašto išeina iš krašto ir makijažą pasidarysiu ir plaukus nuėsiu susišukosiu.
užsidėsiu pačią naujausią, o gal net ir specialiai nueisiu, nusipirksiu kažką tam pasimatymui, kad tai būtų pirmas išėjimas. Tai pradėkim nuo to pirmą, kai sako, auksinė taisyklė, niekada neturės antros progos padaryti pirmo gero įspūdžio. Tai tiek, kiek tu labai jį nori gerą padaryti, tiek tu į savį investuoji. Jeigu tu ateini, su šitu, tai jums susimesiu maikę ir einu čia, man tai, žinai, beleva, papietausim, uždyką papietausim. Tai iškart ir matysi. Aišku, apie higieną čia net nenoriu kalbėti. Tai čia viskas jau pasisako, iš karto tu ten eini visgi pasimatymą pirmą kartą su žmogum, tai nu gerai, neįsiploviai galvos, bet tai tu gali susirišti, susilyzinti, padaryti taip, kad atrodytų čia specialiai taip reikėjo, ne? Bet jeigu tu eisi palaidais rebaluotais plauk, jezu, aš net nenoriu dylintis į tą, žinai, estetiką, ten nagų ar dar kažko, ne? Nesakau, kad tu ten turi būti su priaugintais ilgais nagais, bet tu tiesiog tvarkingas, ne? Tai čia jau apie, net nenoriu šitą gilintis, apie tą pasiruošimą, ne, tai vat kiek tu į save investuoji, tiek tu lūkesčių daug teiki tam būsimam pasimatymui. Ir aišku, atvirkštinis variantas, tu ateisi puščius, ateis naujas suknelės, batelius naujus, čia su makijažu ir ateini ir pamatai tokį, žinai, šliumperį, atsiprašau, tokį žodį dažnai naudoju, šliumperis, tai yra toks, žinai, su nutampyta maikė, kokia apsipukavusia, su kokiais nudrengtais džinsais ir kaip tu sakai, su kėdais, kur ką tik galbūt ten atėjęs iš mišlyno kažkokio, žinai, tai viskas. Nuskanavai ir iškart sudarė įspūdį. Paskui jis gali nertis iš kailio. Gal tas bus blogas įspūdis, bet tas per to pirmo nebepakeisi niekada. Po to jau reiks reabilitacijos, žinai, reabilituot kažkaip tai. Aš nekalbu apie stiliaus supratimą. Ne visi mes turim stiliaus. Man ir įdomu, ar įmanoma nuskaityti iš kažkokių tai aprangos subtilybių, koks žmogus yra. Ką jisai tuo pasako. Tai mes kalbėjom apie tai, kad kiek ruošiasi. Bet nežinau. Nu, pakalbėkime apie pačią aprangą. Ar gali signalizuoti pati apranga kažką? Vienareikšmiškai. Jeigu ateina ta, vadinti tu elegantiška, ar ten iš gerų namų, arba iš gerų namų, tai kalbu ne kainoje, ne pinigų kiekio. Ne, aš suprantu. Kultūroje, čia labiau gal... vertybėse. Iš, kaip čia... turinti etiketo suvokimą, išauklėtą, kažkaip tai... Taip. Nu, į pižoniškumą nenaikim paskui tą, žinai, narcisizmą tą vadinamą, bet čia aš kalbu tą tokią iš gerų namų. Tai ką vyrui daug... turiu omenį? Tai vyrui tai sako, kad su šita greitai neis pasilinksmin. Šita greičiausiai, nu, ilgesnis kelias bus iki to. Nu, jeigu taip jau tiesmukai nekalbėti. Nu, taip. Jeigu mes pamatom merginą ateinančią išaukiančiai, tai nereiškia, kad jinai bus lengvai prieinama. Bet jinai ką, jinai nori parodyti savo visus privalumus, pademonstruoti tau. Kitaip tariant, tave noriu sužavėti ne protu, ne kažkokia tai išmonė savo, bet noriu sužavėti, nes ten galbūt tiesiog nelabai daug turiu to. Tai noriu sužavėti kažkuo, tai žaviu tada, ko turiu. Į ką atkreipdėmės, kaip turiu pasakyti, žiūriu tada į tą vietą, o ne į akis pirmą. Bet atei su golfu, tai nelabai yra ten ką žiūrėti, su švarku žiūrėsiu akis. Tai į ką aš noriu, kad tu žiūrėtum, tą aš ir rodau. Noriu užpakalį gražų turiu, tai visada apsitemsiu ir sijoną trumpą. O tai kaip dabar su to merginom sporto klubuose? Ta prasme, Amerikoje ten eina dabar ta tokia, žinai, banga, kur vyrus, nu, tiesiog peikia už tai, kad jie ten stokina tas mergas sporto klubuose, žiūri jas ir tenai nužiūrinėja ir taip toliau, bet tai, kad jos rengiasi taip, kad ten nu, neina nežiūrėt, ta prasme, tai jeigu tu taip apsirengiai, aptemtai viską, tai ten tiesiog, nu, vyro žvilgsnis net nesąmoningai jisai nusikreipia, žinai. Ir kaip tai moterų žvilgsnis, žinok, nusikreipia. Net ir moterų, taip. Tai yra natūralu, nes kai tu matai gražų, išraiškingą kūną, tai kaip jį nežiūrėt. Ir po to tos merginos skundžiasi, kad čia vyrai jas persikė, nužiūrinėja ir žodžiu. Jos skundžiasi tik tai alės. Tai čia iš tikrųjų dėmesio, noras parodyti save. Ne? Kai ateina moteris į sporto klubą išties sportuoti, neinai naujos aprangos įspirkti kažkokios, jinai greičiausiai apsirengs tą, ką turi, ir dar greičiau apsirengs laisvesnius rūbus, nesgi jinai nepasitiksim, jos forma yra tokia, nu žinai, nu dar neišsportuota, nu, taigi tengi dažnai būni, turi atkreipti dėmesį. Tikrai matai, kad tokia net susigūžus, net kamputi kažkur šone, kad tik tai neatkreipti dėmesį, bet jeigu tik forma gerėja, ar gerėja apranga, aptemtėja, timkės ir visa kita, ir dar dažniausiai timkės, kur įrėžtas užpakalis, kad būtų jau ten tikrai gerai matytus. Tai lygiai tas pats ir su apranga, kai mes ateinam. Kokia aš noriu įspūdį. Ir kai kartais sako, nu kaip į mano tą krūtinę visi žiūri, aš nežinau. Tai nerodik ir nežiūrė. Ane?
Arba o tai kaip va šitas vat, pasakymas, ko čia visi žiūri į tą krūtinę, nors iš tikrųjų aš ją rodau. Tai noras, kad tikrai visi pasižiūrėtų ir jeigu kurie dar netkreipė dėmesį, dabar atkreiptų. Okay. Gerai, einam prie praktinių dalykų. Dabar jau taip, žinai, tokius aiškius praktinius dalykus. Ir pradėkime nuo turbūt rankų. Ar galėtum išvardinti rankų padėtis, kurios kažką tai sako? Nu, vieną tai žinom. Šitą, kur sakė, ne? Visi žinom šitą, užsidariau. Bet o jeigu šalta? Taip, yra skirtumas. Jeigu yra šalta, pasakysiu, jeigu yra šalta, žmogus suners rankas taip, kad nebus jokio oro tarpo ir dar šiek tiek kilstels pečius. Kodėl? Susigūžti, kad, kaip sako, tie plaukeliai mūsų pasistotų, žinai, ir padarytų oro tarpą nuo maikutės mūsų, ar ten marškinėlių, ką mes turim papačią. Ir oro tarpo nebuvimas reiškia, kad oras necirkuliuotų, nedaug dieve kažkur, kad šalta nepasidarytų. Ai, neprapūstų skersvės. Neprapūstų skersvės. Tas pats ir kojom lietu. O jeigu, pavyzdžiui, užsidarau? O jeigu taip, bet žinai, rankų sunerimo yra gal 6-7 būdai. Ir kiekvienas reiškia skirtingą dalyką. Bet to... visi neigiami turbūt, ne? Ar yra teigiamas nors nebūtinai. Vienas? Nebūtinai. Žinai, bet tas neigiamas, reikia stebėti pokytį. Pradžioj sakiau ir nuolat kartosiu. Jeigu sėdėjo žmogus taip ir staiga, jis pradėjo sėdėti taip, jau yra pokytis. Kažkas įvyko ne taip, vėl kažko susidarė, užsiblokavo, gal tikrina. Bet tai nebūtinai, pavyzdžiui, pirmam susitikime, tu pamatai žmogų taip. Tai jis nereiškia, kad nuo tai susidaręs, jis tiesiog tavimi dar kol kas taip nepasitikė. Ne? Dar jam reikia truputį laiko, aš kai ateinu mokymus dažnai. Nu, kas penktas, taip aš sėdė. Nu, o man fainiausia stebėti jų pokytį, žinai. Praeina valanda, pusantros, viena, ta, žinai. O jeigu atvirkščiai buvo taip ir po to užsidarė? Jeigu buvo taip ir užsidarė, tai sakau, įvyko kažkoks confused, nu, kitaip tariant, kažkoks sumišimas, kad kažkoks įvyko pokytis. Nu, nėra, kad kažką pradeda slėpti, nebenori jau bendrauti. Gali. Gali. Bet čia tada daugiau bus kakta, pasisukimas, kojų krypti, santi, visuma. Ai, turėjau daugiau būti ženklų, ne vien tik tai rankų sugrįžėjimas. Ne, žinai, kaip visada sakau, reikia išvelgti 3 kūno pokyčius, kad sakyti, kad žmogus meluoja ar ten kažkas amatys. Ar yra kokia nors neutrali rankų padėtis, kuri apie nieką nesako? Yra, žinok. Yra tokių neutralių, kai sako, manęs dažnai žmonės klausia, tai kaip tas rankas laikyta per Laura? Nu, va tai blogai, glostyt blogai, tampyt blogai, tai ką dabar... Krapštyti blogai. Blogai, ką dabar daryti, kaip sėdėti, ne? Taip, kokia būtų neutrali? Tai neutrali, jeigu tai yra stalas, tai mes ir padedam rankas paprastai ant stalo. Jeigu mes klausom, pavyzdžiui, kažko, ranką ant rankos uždėta, tai yra visada pravers. Va šitas va, visada pravers. Tai nebus kažkoks tai... O jeigu taip. Reikalas interpretuot. Tai gerai, atsipūtęs, atsipalaidavęs. Suputės atspaldavę. O jeigu būčiau įsitempęs? Tai į kojos būtų glausčiau, nes tu dabar sėdi kojų padėtis ketvertas, vadinasi, jis atėjęs iš Amerikos prieš 15 metų, 20, nelabai būtum išvelgęs čia Lietuvoje, ir atėjus iš kitos kultūros, dažniausiai jaunų žmonių, pasitikinčių, sportiškų žmonių, tai čia vat yra šitas momentas ketvertas. Bet šitas tai yra tiesiog, tu gerai jauties, tu tiesiog esi atsipalaidavęs ir gerai jauties. Aišku, kartais tai gali įti agresiją, bet tada mes stebėtumėm pirštų įstempimus. Pavyzdžiui, pradėtum taip daryti. Ne? Kažkaip. Jau čia, kai nusibosta man pašnekovas. Jo, ar taip daryti. Įsitempia pirštai. Kai nusibosta, yra kitas momentas. Žinai, kaip suprasti, kada žmogus kada jau laiko, nuobodžiauja su tavimi. Žinai, kai būni svečiuos ir kada reikia suprasti, kad jau reikia išeiti. Jo, kada. Tai va. Kada pašnekovas. Nu, tas žmogus, kuriam jau tu nusibodai, pradeda, pavyzdžiui, rinkti pukelius nuo savęs. Arba plaukus. Taip tik yra. Geras. Tai jau ne nuo tavęs pradeda rinkti, čia kita reikšmė. Bet čia simpatijos viena iš reikšmių, jeigu žmogus pradeda rūpinasi tavi ir nuima ten kokį plauką ar dar kažką, tai rodo tau simpatiją irgi. Arba pedantiškumą perdė. Bet klausyk, labai, labai gerą temą palėtėm. Labai dažnai būna. Pasikvieti kažką į svečius. Ir tas žmogus, nu, tiesiog jau yra per ilgai. Ir tu jau ir taip užuomeną duodi, kad jau kaip ir būtų laikas, jau man kaip ir reiktų eiti miegoti, bet tas žmogus toliau šnekasi, gal dar čia dar vyno įsipilam, žinai. Ir... Kaip jam pasakyti? Net ne, gal ne kaip pasakyti, o jeigu esi tas, kuris va čia pilasi vyno, kaip matyti, kad gal tu per ilgai užsilikai? Oi, tai čia elementarus į laikrodį žiūrėjimas dažnai.
Žiovamas. Ne, dabar nemažai laikrodžių neturi, bet jeigu, tarkim, žiovauju. Tai į laikrodį gali pažiūrėti. Ai, telefoną. Čia kažkas parašė. Aha. O kiek čia? Valandą. O gal net, jeigu jo ant tiek nesupranta, tai reikia tada tiesiai pasakyti, kiek čia tų valandų. Arba, bet čia, žinai, ką pasakyti, kūno kalbai, bet čia turbūt tekstas geriausiai signalizuoja. Tie 7%. Nu jo, ryt anksti keltis ir taip toliau, bet jeigu tai per kūno tą, tai vengti žvilgsnio, užsimti kažkokiais savo reikalais. Dantis išsiplauti jau. Eit paskrolint, žinai, į laikrodį pasižiūriu. Gerai, o jeigu, tarkime, tu esi, žiūrėk, nusivalė, ką tik plaukai. Tai aš norėjau toliau test, pokalbį, pradeda nuo savęs pukelių žmogus rinkti. Aš jau pradėjau skaityti. O jeigu, tarkime, esi kitoj barikadų pusėj ir tu kaip ir norėtum, kad dar žmogus pabūtų, bet jisai jau kažką tai daro, nežinau. Kaip pamatyti, kad jis jau skuba. Jo, kad jisai nori išeiti. Tai tas pat, žinok, į laikrodį žiūrės. Va tas nerimastingas kūno signalai, va tokie va nerimaujantis, gali va taip va jau sėdėti, jau trinti kelienus savo. Bet jeigu jau trina kelienus, jau pasiruošęs tai eiti. Jo, jau jis pasiruošęs eiti, jau jis starto beveik. Arba dar kitas, jeigu tai yra kėdė, arba va toks, kur užima už kėdės kraštų ir jau taip įsitempęs jau nori, tai jūs jau nori bėgti, žinai. Kai sakau, tu nežinai, gal žmogus tualetą nori. Tai. Tu jau čia pasiruošęs vyno butelį atidarinėti, o žmogus jau pasiruošęs žemam startui. Taip. Geras. Kaip tu sakė, kaip įdomu. O jeigu žmogus tiesiog yra sukryžiavęs kojas ir pakišęs po kėdę, ką tai gali signalizuoti, nes labai dažnai matau, kavinėse sėdi, tarkim, porelės, vienas iš vienos pusės, kitas iš kitos pusės. Ir arba mergina, arba vaikinas yra sukryžiavę ir pakišę kojas. Nesėdi taip vaikinukas, o sukryžiuoja ir pakiša. Žinai, aš kai anksčiau lavinau kūno kalbą, tai aš stengdavausi labiausiai ją lavinti kavinės ir restoranos. Kodėl? Todėl, kad aš sėdžiu ir matau, prie stalo sėdi kažkas ir aš galiu iš kūno padėties nuspręsti. Pavyzdžiui, ir kai tu sakai, tas vat vaikinas, pavyzdžiui, taip sėdi, galimai jis yra žiauriai alkanas ir laukia, kad ko greičiau atneštų jam meniu. Galbūt galimai jisai labai skuba ir jis laukia, kol jam atneš čekį. Ir dar priklauso nuo to. Dažniausiai šitas gestas pasitaiko, tu arba alkūnėm, arba rankom atsirėmės į priekį į žmogų, nes kitaip būtų nelabai patogu. Nu, kaip dabar užkiši? Silenksi taip. Taip pat vadinkim, su nerimas tų kojų ten greičiausiai yra savotiškas įtampos gestas. Kitaip tariant, pavalgius, jis pakeis padėtis, jis greičiausiai taip nesėdės, jis atsipalaiduos, uždės ko ant kojas, viskas. Sotus vyras, laimingas vyras. Čia yra, žinok, pokyčiai. Ok. O su lūpom, tu paminėjai lūpas, suspaustas lūpas, kokios dar? Nu, kraštelis vienas pakeltas, tai jau įtarimas, jau meluos, jau čia sakys netiesa. Tada suspaustos lūpos yra... Papūstos gali būti. O ką čia reiškia? Nu, tokio, žinai, kaip čia dabar taip pasakyt. Gal pavyzdį gyva, ne? Vat, tu manęs, arba tu kažką atsakinėjai, aš taip atsakau. Nu, jau čia pasakė. Netikiu, ką tu čia dabar kalbi, arba nemalktų. Va čia va turbūt geriausiai šitas momentas atspindi. Dar gal su lūpom yra toksai momentas, čia labiausiai turbūt tėvam turintiem vaikus, bet tas galioja šiaip visiems, kuomet mes kalbame ir įkišam va tai va vieną savo mažylį pirštą atėjo į lūpą ir dar jeigu kranto, tai tada vaikas arba tas žmogus jaučia baimę. Kokiu atstumu dažniausiai reiktų laikytis tiek darbiniai, galbūt va pasimatymo pirmo metu, ane, kad neperžengti ribos, kokiu atstumu turėtume laikytis gatvėje, parduotuvėse, ko labai dažnai šiuo metu neturime visi lipa vieni ant kitų. Jo, čia yra netgi kaip sakau, nu, lentelė tokia, kurioje yra numatyti tie žinai, atstumai. Viešosios erdvės atstumai tai yra 3 ir daugiau metrai, kada tu bendrauji su labai tolimais svetimais žmonėmis ir tu ten mokymus vedi ar panašiai. Bet norint saugiai jausti su kitu žmogum, yra 1,5 metro atstumas. Tai čia kaip mes dabar, kažkur taip. Taip, vat to, kai skau, pirmo pasimatymo metu labai geras yra atstumas 1,5 metro maždaug. Nes jeigu jau bus metras, kas atsitinka, pameni pasako apie 50 centimetrų mūsų burbulą saugų.
tai jau riba jį peržengti vienam ar kitam, nes vienas turi 50 turėti ir kitas. Tada mes būsime saugus. Tai 1.5 metro yra viskas ok, na paskui atstumą, aišku, mažinė. Bet sako taip, tą 50 atstumą gali peržengti tik taip patys artimiausi tau žmonės. Yra vaikai, tėvai, antra pusė, nu, broliai, sesės. Viskas. Visa kita mes norime turėti daugiau nei 50. Mhm. O kai sakai visai saugus, yra šiaip 1.5 metro. Ir šiaip, jeigu vyksta derybos, pavyzdžiui, vat, verslo pasaulio ir panašiai, paprastai derybų kabinete, kad ir dviese sėdi, bet stalai būna pakankamai dideli, jeigu atkreipiai dėmesį. Tam, kad išlaikyti tą tam tikrą atstumą. Ir kai tu pirmą kartą ateini į derybas, tu sėdi skirtingose stalo pusėse. Bet kai ateini kitą, tarsi tu artėji ir jau žiūrėk, jau šonu sėdi, jau šonu, jau dar arčiau, paskui ir kompo kartu prisistumi, žinai, tada tas atstumas. Bet čia jau dar toliau, žinai, kaip sakau, kaip tą žmogų palenkti link savęs. Pavyzdžiui, jeigu tu nori palenkti greičiau į save žmogų, tu sėskis jau arčiau. Ką pasako mūsų sėdėjimas prie stalo šeimos rate? Mm-hmm. Nu, įsivaizduokime. Kaip atpažinti, ar tu esi laukiamas savo partnerės tėvų ar ne? Mm-hmm. Kaip jie tave turėtų pasodinti, kad tu suprastum, jog tu esi laukiamas taip. Ir pavyzdžiui, kad suprastum, jog tavęs nelabai mėgsta? Atsakyčiau. Bet čia galioja ne tik tai porai, pristatant tą savo antrą pusę, bet taip pat ir šiaip svečio atėjus. Mm-hmm. Jeigu leidžiama svečiui pirmam pasirinkti, kur sėsti. Ne tai, kad aš čia sėsiu, o tu jau kas tau liko. Yra vis pirma nepagarba ir tas, va, tas rodymas nelaukimo. Arba tu tada turi kortelę padėt, kur tas žmogus sėdė, jau jam išskirta speciali vieta ir taip toliau. Bet šiaip iš esmės pagarba yra tada, kada sakyti, nu labas, kai smagu, sėdam prie tau, sėstų mūsų svečias, va, tau pirmam, žinai, ne tėvas pirmas lept, bet kai kurios iš šeimos tai yra labai primtina. Pirma prie stalo turi sėst tėvas. Dar ir dabar yra, beje, tokių šeimų. Bet šiaip iš esmės pagarba turbūt, kad va, tu sėskus kur nori. Mūsų visos vietos yra tavo. Mhm. O jeigu, tarkim, nesvečias, o tiesiog šeimoje va, tas vietų pasiskirtimas, jisai ką nors reiškia, ar čia jau tiesiog būna susiformavę įpročiai? Šiaip tai įpročiai dažniausiai. Nes kaip atsitinka, pora pradeda gyventi dviese, tada atsiranda vaikas. Jis vaikas jau nebegali pretenduoti tas tėvų vietas, ane, jau jam lieka ta kažkokia. Nes jie jau pripratė ten sėstis. Taip, jau jie ten pripratė. Aš taip gerai pagalvojus, pas mane netgi irgi šeimoje, aš visada sėdžiu po toj vietoj, nes aš norėjau ten sėdėti dėl to, kad norėjau matyti langą. Kažkodėl, va taip, kodėl tą langą? Man nesmagu, kai langas už nugaros. Mhm. Yra man, už tai sakau, aš čia sėdėsiu kažkaip čia. Tikrai aš čia sėdėsiu, ne? Tad dukrada ten dar buvo mažai, ten nieks neklausės nuomonės, kur nusėdės ir taip susvaro. Bet aš esu viena namuose ir valgau pusryčius. Aš sėdu vyro vietą, kad matyčiau duris. Supranti? Aš esu net girdėjęs, kad šiaip vienas iš patarimų yra, man atrodo, Indrė mūsų laidoj, kai kalbėjo apie etiketą, tai sakė, kad vyrukai visą laiką sudinkite merginas su geriausiu vaizdu. Tai bus pagarba. Tai galvat, vyras tave gerbent ir pasodino prieš langą. Bet šiaip netgi priimant į darbą žmogų, kai ateina jisai, pavyzdžiui, pokalbį, aš pati tą metodiką sutaikius, o atėjo žmogus į pokalbį, ir aš iš karto matau, ar tai gali būti vadovas kažkoks tai, ar negali būti vadovas nuo to, kaip jis atsisės. Nes joks vadovas nesės, jeigu jos duris bus nugaro. Mhm. Jis turi matyti duris. Vien iš to, nu aišku, net dėl to neprimsi ar neprimsi žmogus, bet jau gali tai žinot, vat kiek už sieną man turi būti vasaugia, aš turiu matyti visą aplinką. Tada aš jau galiu pretenduoti. Tai visi, kas sėdi restorane su vaizdu į duris, jau visi vadovai. Tarkim. Ne, aišku, tai tikras ne. Vadovas ateina iš karto restorane. Šitą kėdę man, kad matyčiau, kas įeina ir išeina. Bet visada, stalo gale visada tas ar direktorius, ar vadovas, nu kažkaip taip yra priimta. Taip, ne? Taip. O dabar mes jau užsiminėm apie tą artumą santykyje ir aš norėčiau tokius kelis žingsnius apkalbėti. Tai vienas iš jų, tu sakei, kad jeigu yra simpatija, tai tas atstumas jisai trumpėja. Trumpė. Bet, nu, mes vyrukai žinome iš patirties, kad merginos, jos iniciatyvos dažnai nenori imtis. Jos, kaip ir tu pati sakei, jos tos atstumus mažesnius
daro gal retesnius, o gal net ir per ilgesnius. Arba ateina ant kelio atsisėda. Kaip? Arba ateina ant kelio atsisėda ir tokių. Arba tiesiai ant kelio atsisėda. Jo, taip. Bet ten vat, nuima kažkokį tai gal dulkelį ar plaukelį. Ką tu dar galėtum pasakyti apie tą atstumą, artumą, kokie būtų ženklai, kurie parodytų tos simpatijos jau, kaip sakant, didėjimą vieno kitai, kito atžvilgiu? Prisilietimas. Vat aš dabar tavęs negaliu paliesti. Man reikia labai daug pastangų pasilenkti, kol aš ten tave paliečiu. Bet kuo artimiau žmonės vat, bendrauja vieną šalia kito, tada moteris taip tarsi nejučia pradeda artėti prie to žmogaus, nes tarsi jį nori priliesti. Gal tai bus pukelio nurinkti. Gal tai ten, žinai, kažkoks tai... O parodi, pavyzdžiui, dar ką moteris daro, ne? Parodi, koks čia tavo tas laikrodis ir čiumpa už to laikrodžio ir už rankų. Va. Noras liestis ir prisiliesti. Tai jau iškart signalas, kad jau, žinokit, kliovas čia tikrai yra. Ir tikėtina, kad jau tu patinki merginai. Nes nei viena mergina, kuriai tu nepatinki, nebent fake. Mes jau apie tą nekalbame, ne, kur ateina, pasideda rankinuką ir pasako, kokios tavęs išlaidos laukia. Čia mes ne apie tą, tai apie tą normalų. Ačiū tau labai, Laura. Nu, fantastika, klausyk, davei tiek daug patarimų. Aš manau, kad dabar jau visi pasimatymus ar ten santykiuose bus drąsesni. O ateityje nufilmuosime dar laidą apie veidotyrą. Ir tada pakalbėsime apie tai. Bet šiandien buvo išsamus gidas apie kūno kalbą ir aš labai to džiaugiuosi. Ačiū. Ačiū tau. Ir ačiū visiems, kad žiūrėjote. Nepamirškite uždėti laikų, paspausti mygtuko prenumeruoti, uždėti varpelį, nes 75% jūsų žiūrite laidas ir neprenumeruojate. Nors ačiū jums ir už tai. Na ir tie, kurie norite pamatyti šitas laidas, anksčiau, kaip ir šią, tai prisijunkite prie memberių grupės ir ten jas matysite 10 dienų anksčiau. Tai susitiksime su jumis jau kitą savaitę. Iki.